Jurgis Savickis gimė 1890 m. gegužės 2 dieną Riogaloje. Mokėsi Riogaloje, vėliau Kaune. Ilgai dirbo diplomatinį darbą, buvo Kauno valstybinio teatro direktoriumi. Kaip rašytojas, debiutavo 1910 m. Rinkinys Šventadienio sonetai pasirodė 1922 m. Šio rinkinio apsakyme Fleita vaizduojamas muzikantų inteligento bei kaimo kultūros konfliktas nesvetimas to laikotarpio Lietuvai. Heart of an artist and the lungs of a whale. Vilius Visockas, Rimvydas Naktinis bei Adomas Piltanavičius filme Fleita. Svarbiau už viską pasaulyje. Jo, mes padarėm tavo tyrimus. Nelabai kokie. Jeigu ilgai toliau tęsi taip, tai matyt vis. Tu buvai trupo muzikantas. Mes tavęs pasilgsime. Priimk užuojautą, seniai. Tai buvo jo paskutinė alga. Kaip niekada dosni. Tačiau net tai nesuvirpino žiogo stygų. Net tai nepabudino jo iš vidinio sąstingio. Neprivertė dėkingai pažvelgti į direktorių. Pardavęs. Žinojo, kad čia jau niekuomet nebesugrįš. Tačiau prieš išeidamas, jis dar paskutinį kartą užtraukė dainelę. Biški pavežti mane, man reikia ten pas vaiką, žinai. Atoli. Man ten biški reikia. Geras, sėdi, pavežti. Iš kur esi? Aš iš Kauno. Aš irgi iš Kauno. Gerai, dienas šiandien.
Fresh Source, žinai, viską. Mes, žinai, kaimį pas mus turim. Žinai, pas mus yra tokį telyčių. Žinai, nu, jie pat šilta šiandien. Šiandien, nu, nelabai šilta, man šalt biškį. Nelabai. Man biškį šalt šiandien. Penki šimtai rublių. Penki šimtai? Jo. Jie nuėjo į smuklę. Šaldytų rakotas greit degtinės nešk.